Rimantas ir Vaiva Urbanavičiai savo sodą užveisė prieš 30 metų senelio dovanotoje žemėje. Dabar tai klestintis veislinis sodas, džiuginantis Lietuvos vartotojus išskirtinės kokybės natūraliais, šviežiais obuoliais. Plačiau pasakoja šeimininkė Vaiva Urbanavičienė. Buvome vieni pirmųjų augintojų Lietuvoje, kurie maždaug prieš dešimtmetį pelnėme Ekoagros išduotą sertifikatą, kuris rodo, kad mūsų obuoliai yra nacionalinės kokybės produktas ir gali būti žymimas ženklų kokybė. Mūsų tikslas vartotojams tiekti kuo aukštesnės kokybės vaisius, auginame juos labai natūraliai. Minimaliai naudodami trąšas ir augalų apsaugos priemones. Jie neturi jokių cheminių medžiagų likučių. Didžiąją dalį savo derliaus realizuojame didžiųjų maksimų specializuotose skyriuose linkėjimai iš kaimo. Juos savo produktus tiekia ir Lietuvos kiti ūkiai. Produktas pats yra natūralus, šviežias, lietuviškas. Vis daugiau vartotojų tokius obuolius labai vertina ir noriai perka. Urbanavičių ūkis yra asociacijos Vaisiai ir uogos narys. Asociacija vienija 25 Lietuvos veislinių sodų augintojus. 16 narių turi nacionalinės kokybės produktų sertifikatus, kurie suteikia teisę produktus ženklinti ženklų kokybę. 5 nariai turi sertifikatus liudijančius, kad jų produkcija yra ekologiška.